Labas vakaras. Vakar Rusijos karas prieš Ukrainą peržengė NATO sienas, Lenkijos teritorijoje nukrito raketa. Šiandien po neplanuoto susitikimo su NATO ambasadoriais NATO vadovas Jensas Stoltenbergas pasakė, kad veikiausiai Lenkijoje nukrito Ukrainos prieš lėktuvinės gynybos raketa. Tačiau visa atsakomybė vis tiek tenka Rusijai. Mūsų studijoje Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Labas vakaras, ministre. Labas vakaras. Jūsų nuomonė, ko reikėtų imtis ES ir NATO po šių veiksmų? Pirmiausia, tai kas atsitiko, yra liūdna naujiena dėl žuvusių žmonių ir tikrai reiškime užuojautą Lenkijos piliečiam ir vadovybei. Bet kartu tai yra ir žiaurus priminimas apie tai, kas Ukrainoje vyksta kiekvieną dieną. Vien tik vakar į Ukrainą buvo paleista daugiau negu 100 raketų. Taip, tai buvo viena intensyviausių dienų nuo karo pradžios. Visiškai. Ir tai tiesiog vyksta kiekvieną dieną. Na, ta prasme, ne kiekvieną dieną būna po 100 raketų, bet tai nereiškia, kad nėra apšaudomi miestai, civiliniai objektai. Ir tai yra žiauri realybė, kurią galėjome iš tikrųjų pamatyti, kad tai gali atsitikti ir mūsų NATO teritorijoje. Pirmiausia, reikia suprasti, kad kas yra atsitikę dabar. Rusijos atakos prieš Ukrainą tapo intensyvesnės, geografija jų tapo platesnė, jos tapo rizikingesnės, jos vyksta arčiau NATO sienų. Dėl to pasakyti, kad tikrai ateityje tokių incidentų galėsime išvengti, na, to negalim pasakyti. Reikia būti tam pasiruošusiam, dėl to, kad ta mūsų regionas vis dėlto yra labai arti šalia karo veiksmų. Todėl nuo pat pradžių prašėme daugiau pagalbos mums, daugiau ginkluotės, daugiau priešlėktuvinės ginkluotės, kad mes jausumės ir mūsų žmonės jausis geriau apginti ir lygiai taip pat daugiau ginkluotės Ukrainai. Dėl to, kad daugiau priešlėktuvinės ginkluotės Ukrainos teritorijoje reikštų, kad daugiau raketų būtų numušta, daugiau modernesnės ginkluotės reikštų, kad daugiau raketų būtų sėkmingai numušta, pagauta, nenukryptų nuo kurso. Ir manau, kad tas priminimas šiandien visiems, na, nuskambėjo labai aiškiai ir garsiai. Ar jis buvo išgirstas, tarkime, Briuselyje šiandien susitikime NATO ambasadorių, ar tie klausimai buvo keliami ir nagrinėjami? Na, tarkim, kaip jūs sakote, daugiau oro gynybos bendraja prasme mūsų rytų flange ir daugiau ginkluotės Ukrainai. Diskusija šiandien, kuri šiandien vyko, arba sakyčiau, kuri šiandien prasidėjo, jie siekiama yra iš naujo įvertinti situaciją. Pirmiausias turbūt dalykas, kuris jau yra atsakytas, kad karinės padidėjusios grėsmės NATO teritorijai nėra. Kitaip tariant, kad nei Lietuvai, nei Lenkijai, nei kitom valstybėm, kurios yra šalia mūsų, papildomas pavojus dėl Rusijos ketinimų nėra iškilęs. Tačiau realybė, kad karas priartėjo prie NATO sienų, jinai yra tikrai ir ją reikia reaguoti. Ir pirma, tai turi būti politiniai sprendimai, iš kurių vėliau gims ir karinės galbūt priemonės, kurios labiau sustiprins NATO rytinį flangą ir nebejotinai, kurios galbūt lems ir didesnį ginklų tiekimą Ukrainai. Jūsų turimomis žiniomis, ar yra politinė valia, na, ar jie sustiprėjo, tarkime? Aš manau, kad tai tikrai atkreipė NATO valstybių, vadovų ir sprendimus priimančių žmonių dėmesį, tai vienareikšmiškai. Matėme vakare ganėtinai, na, ir greitas reakcijas, bet ir, aišku, ir nervingas reakcijas. Suprantame, kad, na, visų nervai yra įtempti. Nepaisant to, kad karas vyksta Ukrainoje, bet ir visi, kurie yra šalia, mes jaučiame to karo pasekmes. Dėl to reakcijų buvo kartais ir greitų, ir priskiriančių, na, tas raketas nebūtinai pagal turimą informaciją, bet nepaisant to, keli faktai iš karto išaiškėjo, kad, na, vienybė niekiek nesudrebėjo, visi išreiškė paramą Lenkijai, stojo šalia Lenkijos. Ir tai yra labai svarbu dėl to, kad tai patikrina, na, o kas būtų, jeigu ta raketa būtų rusiška raketa. Ir aišku, kad NATO yra pasirengusi turėti atsaką ir tas, vėlgi, tas pasitestavimas to vyksta dabar. Pereinama per tam tikrus scenarius, koks tas atsakas būtų, kaip mes galėtume toliau atsakyti į vieną ar kitą veiksmą. Taip pat reikia pabrėžti, kad atsakas, na, ir politinis atsakas jis buvo išlaikytas. Aišku, nėra skubama, na, mesėsi vieną ar kitą radikalų būtų, ar griežtą. Jūs sakymas buvo išlaikytas? Aš manau, kad išlaikytas, taip. Ir pirmiausias padiktuotas buvo pačios Varšuvos. Irgi taip pat neskubant nei su vertinimu, prašant kolegų susilaikyti nuo komentavimo. Jūs tiesą sakant ir susilaikėte nuo komentarų, buvot bene vienas iš labai nedaugelio Lietuvos politikų susilaikęs nuo komentarų vakar. Taip atsitiko. O kodėl jūs vienas? Jūs nekomunikavote su kitais kolegomis? Na, tiesiog tam tikros indikacijos, kurios mane pasiekė, na,
taip leido manyti, kad geriausia yra šiek tiek lūktelti su komunikacija. Ir kokios tai buvo indikacijos, nes iš tikrųjų jūs bendravote su kolega iš Lenkijos šįryt, pats pasakėte, kad bendravote, bet kaip suprantu, bendravote ir vakar. Turiu šaltinių, kurių indikacijos pateiktos, sakyčiau taip, iš tikrųjų neleido susidaryti tikslaus vaizdo. Arba bent jau sukėlė abejonę, kad galbūt nereikia priskirti šio atveju vienam ar kitam konkrečiam veiksmui. Lenkai iš tiesų ramino, vakar irgi buvo matyti ir viešai erdvėje, kad tarkime keletą valandų, pati žinia viešama pasiekė po kelių valandų nuo incidento įvykimo ir Lenkijos komunikacija buvo tokia, kad tyrėme neaišku, palaukite. Tai jie ir su partneriais tai dalinosi, ne, neskubėjo teisti. Yra manančių, kad šito klausimo ir tokio incidento apskritai buvo galima išvengti. Ar jūsų akimis neatrodo, kad tiesiog yra nepadaryti tam tikri darbai? Na, visų pirma, turbūt reiktų pasakyti, kad karui artėjant, arba Rusijos veiksmam artėjant arčiau prie NATO sienų, dėl to, kad akivaizdu, kad pakeitus karo vadovą Ukrainos teritorijoje, na, Rusijos karo vadovą Ukrainos teritorijoje, okupuotose teritorijose, tai yra... Na, už kiekvieną veiksmą, sakykime, arba už ukrainiečių atkovotą miestą, na, tos atakos daros rizikingesnės, piktesnės, agresyvesnės. Nuožmesnės. Ir artėja prie NATO sienų. Tai noriu pakartot, tikimybė incidentų jinai išlieka. Ar jiem galima pasiruošti? Taip, galima galbūt bandyti ieškoti būdų, kokiamis techninėmis priemonėmis, sakykime, būtų galima ir Ukrainai padėti, ir geriau ginti NATO teritoriją. Tai pirmiausia yra efektyvesnė oro gynyba. Šiandien tai yra ir lėktuvai, kokios priemonės galėtų padėti, ir papildomi lėktuvai, ir papildomos prieš lėktuvinės, prieš raketinės priemonės, techninės priemonės, kurios galbūt būtų dislokuotos pirmiausia Lenkijos Ukrainos pasienyje, bet lygiai taip pat noriu pabrėžti, kad tiekimas Ukrainai modernios ginkluotės, kurios Lietuva prašo nuolat kiekviename susitikime NATO Europos Sąjungos lygių kitų partnerių, susitikdama su partneriais, manau, kad tai yra irgi ypatingai svarbus momentas. Kuo Ukraina sugebės sėkmingiau gintis, tai ne tik tai jinai sugebės atmušti tas atakas, kurios ją lekia kiekvieną dieną, bet ir lygiai taip pat stumti Rusiją iš okupuotų teritorijų ir tiesą sakant, kuo to greičiau pabaigti karą. Jūs jau minėjote, kad pirmiausia, tam reikia politinio sprendimo, na, tarkime, kad įvyktų lūžis dėl abiejų minėtų krypčių, vieną oro gynybą, kitą pagalbą ginklais. Kaip manote, kiek realu, tarkime, po sprendimo, politinio sprendimo priėmimo realiai sustiprinti oro gynybą regione? Aš manau, kad tam tikri, netmeščiau, kad tam tikri žingsniai bus žengiami šią kryptim. Indikacijos iš Briuselio leidžia sudaryti, kad žiūrima yra palankiai į tokio pobūdžio kreipimasi. Jisai, aišku, pirmiausia yra formuluojamas šiandien Lenkijoje, paremiant kitiem partneriam, Lietuvai taip pat. Ir aš, žiūrėsim, laikas, aišku, parodys, kaip tai išvirs į realius sprendimus, bet kol kas, sakau, signalai yra pozityvus. Po vizito Vokietijoje jūs pats pirmadienį šį pasiūlėte Seime priimti įstatymą, kad būtų užtikrintos sąlygos Vokietijos brigadai Lietuvoje dislokuoti. Kodėl jūsų akimis reikia įstatymų? Ir šis klausimas labai dabar susijęs su gynybos tema. Aš manau, kad visa diskusija apie brigados dislokavimą Lietuvos teritorijoje, jinai vyksta tokioje, sakyčiau, šviesoje, kai diskusija gali būti, ar nesikeičia situacija Ukrainoje, galbūt Ukraina iš tikrųjų taip sėkmingai laimi, stumia Rusiją iš savo okupuotų teritorijų, kad galbūt čia, situacija darosi saugesnė ir galbūt dislokavimas nebūtinai toks svarbus arba toks reikalingas taip greitai. Bet būtent vakaro įvykiai primena, kad mes nesame pasikeitusioje saugumo situacijoje, situacija yra trapi ir papildoma pagalba yra būtina. Ir daug kalbama yra apie Lietuvos būtinus padaryti namų darbus. Ir tai yra tiesa, kad Lietuva turi būti pasiruošusi priimti. Mes esame davę pažadą, kad būsime pasiruošę priimti. Ir dabar nėra dar pasiruošusi. Dabar nėra, suprantama, dėl to, kad... Neturi infrastruktūros. Neturi infrastruktūros, reikalingi ir barakai, gyvenamosios vietos, reikalingi ir garažai, ir saugyklos, ir visa kita didelė eilė. Ilga eilė infrastruktūros, kuri būtų pastatyta visoje Lietuvoje. Dabar anksčiausiai, kada mes galime susidėlioja planą, tas planas yra prasidės vyriausybėje, kada mes galime tikėtis visą infrastruktūrą jau turėti, yra 26 metai.
Ir savo vizito metu Berlyne būtent tą ir pristačiau. Koks yra Lietuvos įsipareigojimai, koks yra planas. Norint parodyti rimtumą ir tikrą pasirengimą ir politinę valią, manau, yra tinkamas būdas priimti įstatymą. Mes esame tą darę, statydami barjerą tarp Lietuvos ir Baltarusijos. Tiesą sakant, finansiniai resursai, kurie reikalingi barjerui pasadyti, buvo kur kas mažesni, negu jie bus reikalingi infrastruktūrai, kariniai infrastruktūrai pasadyti. Tai atitinka tą pačią logiką, leistų sutelkti politinę valią, parodyti, kad tai yra svarbu ir valdančiai daugumai, bet ir opozicijai, dėl to, kad nereikia pamiršti, kad infrastruktūros statymas pasibaigtų po 26 metų, reiškia, kad greičiausiai kitokia arba kitokios sutarties vyriausybė na, tos darbus užbaigtų. Ar įstatyme būtų numatyta brigados reagavimo laikas, nes prieš kurį laiką didžioji diskusija tiesa ir tarp jūsų, netgi partijos skirtingų ir ministrų ir atstovų Seime buvo įsiplieskęs labai aršus ginčas dėl reagavimo laiko. Ministras Anušauskas buvo sutikęs ir pagarsinęs, kad 10 dienų Seime NSGK pirmininkas ir jūs buvo sakė tai, kad yra per lėtas reagavimo laikas. Ar įstatyme būtų numatyta ir koks jis turėtų būti? Turbūt reiktų paaiškinti keletą dalykų. Ir gerimas ministras Anušauskas galbūt galėjo tiksliau šiek tiek ir atsakyti pats. Jisai turėjo galvoje, sakydamas, kad tol, kol Lietuva neturi infrastruktūros parengtos, tol Lietuvoje dislokuoti brigados nėra galimybės. Ir tą patvirtina ir Vokietijos kolegos, ir tą suprantame Lietuvoje. Na, paprasčiausiai. Tarkime, na, tai reiškia šiuo metu, ne? Taip, šiuo metu, ta prasme, tūkstančių Vokietijos kareivių, paprasčiausiai mes neturėtume kur dabar priimti. Brigada yra 5000 karių. Taip, ir reiškia, jiems reikalingos yra sąlygos. Tačiau mes kalbam, ir aš, ir gerbiamas Laurynas Kasčiūnas, mes kalbam apie tai, kad Lietuvos galutinis tikslas yra visa infrastruktūra pasatyti, kuri jau būtų pradėta statyti kitais metais. Ir ilgainiui, netgi turbūt po kokių metų, jau mes galėtume dalis tos brigados pradėti priimti. Tai reiškia, mes neturime sulaukti 26 metų, pasatyti visiškai viską ir tada jau priimtume visiškai visą brigadą. Mes galime aukti, pasakydami, kad štai 26 metais mes tikimės, kad mūsų partneriai, vokiečiai, strateginiai partneriai jau bus Lietuvoje visą apimtimi. Bet iki 26 metų mes tiek infrastruktūrą statysime, bet ir tikėsime, kad po truputėlį, pamažėlę, ta infrastruktūra bus užpildyta kariais. O 26-aisiais mes tikslą turime turėti visą brigadą čia vietoje. Taip, ir mes 26-aisiais metais turime tikslą turėti tai, kas yra numatyta kanclerio Šolco ir prezidento Nausėdos susitarime, kuomet yra pasakyta, kad Lietuvoje bus dislokuota kovinėje, na, visiškoje kovinėje parengtėje esanti Vokietijos vadovavimo brigada. Lietuvos teritorija. Lietuvos teritorija. Ir tai jums patvirtino kolegė Vokietijos ministrė. Tas susitarimas, jisai yra nekeičiamas, jis yra aiškiai sutartas ir na, ta pasmo, nėra jokių prielaidų jam būti pakeista. Tai įstatyme tai irgi būtų numatyta? Ne, aš manau, kad įstatymas turėtų kalbėti apie, būtent apie infrastruktūrą, finansinius galbūt kai kurios aspektus, teritorijų planavimo galbūt gali būti tokie irgi dalykai numatyti, na, kurie yra paprastai numatomi įstatymuose, kuomet mes kalbame apie didelės apimties strateginius infrastruktūros projektus, kaip kad, na, nežinau, elektrinės, pavyzdžiui, būtų arba ta pati tvora, arba kiti panašus dalykai. Tai tokio pobūdžio yra pasvarstymas, dabar kalbėjome su kolega Kasčiūnu, kad galbūt pradinis etapas galėtų būtent apie nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą kurtis tokia, na, kaip ir darbo grupė, kuri apmatus įstatymo galėtų pradėti svarstyti, be abejonės draugė su krašto apsaugos ministerija ir kitais partneriais, ta pasim, pradėtume judėti link to įstatymo ir labai savo aiškaus intereso, bet kartu ir įsipareigojimo deklaravimo. Kitas europinis klausimas – sankcijos. Lietuva su Lenkija vadinamieji sankcijų vanagai, jūs esate turbūt vienas iš vanagų irgi, čia pasakyti dabar, tai priekyje vanagų priekyje, bet čia aišku visos tikrai Baltijos šalis ir Lenkija yra tas vanagų klubas, kurie vis spaudžia Europos Sąjungą ir vakarų partneris daugiau ir daugiau imtis priemonių Rusijai sustabdyti. Ir pradedamos diskusijos dėl 9-ojo sankcijų paketo, dar tiesa nepradėjo galioti patvirtintas 8-asis sankcijų paketas, tai ko jūs matytumėte ir ko reikėtų 9-ajame ir kiek yra realu? Diskusija prasidėjo tuomet, kai
tiesąkant, ir kai kurie ir Lietuvos atstovai, ir mūsų partneriai Europos Sąjungoje pradėjo skambėti tokie balsai, kad turbūt nebėra ką sankcionuoti daugiau. Nes taip, yra tas argumentas irgi, kad viskas jau... Taip. Mes draugė su partneriais sudarėme tikrai išsamų ilgą sąrašą su įrodymų paketais įmonių, bankų, asmenų, kurį pateikėme dabar jau daugiau negu prieš pusantro mėnesio Europos komisijai įvertinti. Gavome papildomų klausimų, tos klausimus irgi taip pat atsakėme, paketus papildę papildomais įrodymais, surinkę vėliau ir kitos valstybės. Mūsų partneriai Europos Sąjungoje taip pat irgi prisidėjo papildomais sąrašais ir dabar manau, kad turime tikrai tai, ką tikrai galime vadinti devintuoju paketu. Ir dabar, būdamas Briuselėje, posėdyje užsiminiau apie tai ir viešai kalbėjau, na, kad tikimės, kad neužstriks, kad nenubus. Kaip jūs pats manote, kiek realu, kad sulauks palaikymą? Tai čia dabar, kadangi paketas yra išsamus ir didelis, tai kaip ir visada jisai yra derinimo procesas. Tai reiškia, nebyrės kažkas. Tai, valstybės kai ką, tai mano, kad to nereikia dabar, galbūt pasilikti ateičiai. Įvairūs argumentai buvo iki šiol, išsakom, derins dėl kiekvieno paketo. Tačiau norim, kad tas judėjimas vyktų, nebūtų tokios nuostatos, kad, na, dabar galbūt apskaitai nelaikas tam kalbėti, mano nuomonė, kad Rusijos izoliavimas yra nulatinis procesas ir jisai negali būti, na, užbaigtas vienu ar dviem ar netgi aštuoniais paketais. Tai yra nulatinis procesas. Jeigu mes rasime informacijos 10 paketui, turime eiti ir su 10. Yra manančių ir atsiranda teigiančių, matančių ženklų, kad Rusija nori derybų. Ką jūs apie tai galvojate apskritai? Na, aš manau, kad Rusija turi visas sąlygas pasiūlyti derybas, tik jinai turi jas pasiūlyti pirmiausia atlaisvindama okupuotas teritorijas. Tą, ką yra išsakęs ir Ukrainos prezidentas. Ir visos kitos derybos yra tai, ką mes vadiname privartinės derybos. Tai reiškia, tu pirmą okupuoji ir tada jau pradedi derėtis. Tai yra... Na, bet buvo Minsko susitarimai, tai... Minsko susitarimai, matyt, jais buvo siekima tam tikro politinio sprendimo, kuris irgi turėjo, iš esmės, atvesti į deokupaciją, iš esmės, kad Rusijos pajėgos turėjo palikti teritorijas. Ir Rusija nevat mėgino taip sakyti, kad jie iš tikrųjų palikė, nors visi įrodymai kalbėjo priešingai. Tai dabar, iš tikrųjų, kodėl Ukrainos vyriausybė turėtų tikėti bet kokiais Rusijos argumentais? Manau, kad, na, tikrai sunku juos būtų įtikinti. Dėl to labai džiaugiuosi, kad ir Europos Sąjungoje, ir vyriausias, kad ponas Borelis išsakė, pakartojo Europos Sąjungos poziciją, kad Europa rems Ukrainos pergalę iki Ukrainos nustatytų parametrų. Ta prasme, kad Ukraina nustatys, kas ją yra pergalė. Ir jeigu Ukrainos pergalė, taip kaip šiandien yra deklaruojama, kad tai yra visos teritorijos išlaisvimas, Europa stovės iki tos pergalės kartu su Ukraina. Tai yra svarbi žinia ir politinė Europos Sąjungai, bet ir kartu Ukrainai. Tuo pačiu Rusija bando sukelti humanitarinę katastrofą pačioje Ukrainoje, atakuodama infrastruktūrinius objektus ir, kaip mes matėme, kad apie 10 milijonų gyventojų neturi elektros, tai irgi yra bandymas paveikti valią žmonių. Kaip jūs manote, kiek čia gali vakarai padėti ir kiek tvirta ukrainiečių pačių valia? Na, pirmiausia, reikia pradėti turbūt nuo to, kad tai yra teroristiniai veiksmai. Taip, be abejo. Tai nėra karo veiksmas, atakuojant karinius objektus. Tai yra veiksmas, kuriuo yra gazdami žmonės, atakuojami žmonės ir atakuojamas, na, civiliniai objektai. Ir dėl to, manau, kuo daugiau valstybių prisijungia, kad ir politiniais pareiškimais pasakydami vis dėlto, kad valstybė, kuri elgiasi kaip teroristas, iš esmės yra teroristinė valstybė, nėra kito būdo, kaip tą pavadinti. Ir dėl to remiu ir Čekijos parlamento, ne čia tik ką išėjusią rezoliuciją irgi lygiai taip pat, tai tiesiog yra teisingas įvardymas tų faktų, kuriuos mes matome Ukrainoje. Dabar parama, manau, mūsų parama Ukrainai, lygiai taip pat reikia nepamiršti ir civilinio aspektų. Remdami karinėmis priemonėmis turime padėti žmonėms, tie, kurie yra netekę būsto, tie, kurie yra, jeigu yra įmanoma, atstatyti vandens tiekimą, elektros tiekimą, lygiai taip pat, tai yra nuolatinis procesas. Mes turime suteikti galimybę ukrainiečiams atlaikyti ne tik tai karinį spaudimą, bet lygiai taip pat ir spaudimą, dėja, kuris yra niekaip kitaip nepavadinamas kaip teroristinis.
Grįžtant truputį prie Lietuvos, jūs laikėtės gana labai griežtos pozicijos dėl nuo mobilizacijos bėgančių Rusijos piliečių, bet skaičiai rodo, kad skaičiai auga ir nelabai Lietuva ką gali padaryti, net tarkim, dėl iš tautų Šengeno vizų kitose šalise. Kokia jūsų pozicija čia? Ar čia dar reikia kažko imtis, ar tiesiog reikia leisti natūraliai eigą vykti dalykams? Manau, kad mūsų pirminė reakcija, kuri iš pradžių iš Baltijos valstybių ir Lenkijos, vėliau prisijungus Suomijai, kad mes nepriimsime žmonių, kurie na, tiesiog su Šengeno viza be aiškios priežasties arba humanitarinės priežasties nori kirsti mūsų sieną, siuntė labai stiprų signalą į Rusiją, Rusijos piliečiam, kad nesirinktų šios krypties. Šiandien, čia toks ir buvo tikslas? Na, vienas iš tikslų, taip. Na, tam tikrą prasme atkalbėti nuo vykimo. Ir mes matėme, kad tų žmonių, kurie būtent atvyksta na, paprasčiausiai, kaip mes vadiname, turistiniais tikslais, nėra kitos priežasties, tai jų srautai tikrai labai stipriai sumažėjo. Tų, kuriuos mes galime atrinkti, vėlgi kaip turistiniais tikslais keliaujančius, papildomos apklausos, na, daugelis tų žmonių buvo apgriežti ir jiems pasiūlyta ieškoti galbūt kitų kelionės būdų, nes yra legalių kelionės būdų, arba tiesiog vykti kitur. Ir jie pasirinko kitus kelionės maršrutus. Šimtai tūkstančių žmonių pasirinko Sakartvelą ar Centrinės Azijos valstybės, kuriuose dabar jie galbūt na, stengiasi pabėgti nuo tos mobilizacijos. Manau, kad mūsų strategija pasiteisino, jis buvo priimta ir patvirtinta ir Europos Sąjungoje, jei nebuvo prieštaro, manau, kad mes savo nacionalinio saugumo interesą apginėm. Jūsų žiniomis, kokiu tikslu buvo atvykusi Ksenija Sobčiak į Lietuvą? Negaliu sakyti, neturėjau jokio kontakto. Su jie neturėjo to žinių, neturit irgi? Ne. Kiek žinau, jinai nėra Lietuvos teritorijoje. Taip, jinai yra jau išvykusi, labai trumpai buvo atvykusi. Taip, jums seime rengiama interpeliacija. Ir įvairių klausimų, tarp jų yra minimas ir Kaliningrado tranzito klausimas. Jūsų akimis, ar nereikės čia dar griežtesnių sprendimų vertinant saugumo situaciją dėl Kaliningrado? Ir kita dalis klausimo, tvyranti ore interpeliacijos fone, yra, ar nesulaukite spaudimo iš partnerių dėl Karaliaučiaus tranzito? Anuomet? Taip. Gal nepavadinčiau to spaudimu. Manau, kad gal buvo šiek tiek mūsų partneriai iš tikrųjų išgirdę Rusijos grasinimus, nusprendė pervertinti būtent šią sankcijų dalį. Ir to pasiekmė buvo pakeistos Europos komisijos išvados. Man atrodo, kad labai svarbu yra, ir aš siekiau tą viešai paaiškinti, kiek įmanoma. Mano supratimu, šiaip Lietuvos interesas yra, kad per mūsų teritoriją būtų kuo mažiau važiavimo bet kokio iš Rusijos ir Baltarusijos. Mums nedraugiškų. Kodėl partneriai pervertino? Dėl to, kad manau, kad juos pasiekia signalai iš Maskvos, iš Kremliaus, na, jos privertė būtent na, keisti bet savo keisti turi poziciją. Geras, tarsi jie buvo kažkokie ypatingi tie signalai? Kitokie negu kitais klausimais? Mūsų vertinimu tai nebuvo, tiesą sakant, labai ypatingi signalai, dėl to aš nuolat sakiau, aš manau, kad tos išvados jos keisti nereikėjo, nuomonės keisti nereikėjo. Ir tiesą sakant, dabar mano žiniomis, čia paskutinė informacija, kad srautai iš tikrųjų daugiau Rusija gabena į Kaliningradą prekes jūrą. Tiesiog na, dėl atsiskaitimų sutrikimų, kurie na, nuolat yra dėl to, kad bankas atsisako priimti vienus ar kitus mokėjimus tranzito vykstančio per sankcionuotų prekių tranzito vykstančio per Lietuvos teritoriją. Bet sankcijos dar įsigalios naftos produktams, tarkime, taip. Tai vis daugės ir daugės. Tai ar čia dar nekils naujų įtampų, tarkime? Dabar nematau aš naujų tokių mazgų. Vėlgi, bet tik tai, sakau, labai svarbu yra Lietuvai įvertinti ir kokios yra tos pamatinės mūsų pozicijos. Na, tai pirmoji pozicija yra mažiau tranzito, mažiau susisaistimo su Rusija, kokių nors įsipareigojimų prisėmimo naujų. Manau, kad kategoriškai turime to visomis išgalimis vengti, bet vis dėlto mes esame pro-europietiška valstybė, besiremianti savo nacionaliniam saugumo irgi taip pat strategijoje ir europietiškų, ne tik transatlantinių, bet ir europietiškų solidarumų. Dėl to ieškome būdų, kaip palaikyti ir prisimtus Europos Sąjungos. Tai ar čia buvo apgintas Lietuvos nacionalinis interesas tuomet? Būtent
vykdant ES pakeistą tą. Na, taip, kaip jūs ir sakote, partneriai sureagavo. Mūsų, vėlgi sakyčiau, mes esame sandoroje dviejų interesų. Kuo mažesnio ryšio su mums nedraugiškomis valstybėmis į rytuose ir lygiai taip pat, bet ir palaikymo na, europietiškos politikos. Ir va toje sandoroje gimsta sprendimai. Dėl to kartais opozicijai, aišku, yra patogu, kai nereikia net įvardinti, kokią politiką jie palaiko, sakykime, arba kokius sprendimus jie palaiko. O tai opozicijos darbas, tai natūralu. Aš manau, kad nebūtinai, dėl to, kad manau, kad rinkėjų yra svarbu. Rinkėjų yra svarbu žinoti skaidriai, už ką, na, kuris politikas pas balsuotų, sakykime, jeigu tai būtų balsavimas dėl didesnio tranzito, ar mes norime daugiau tranzito, norim, kad daugiau ar mažiau būtų. Manyčiau, kad opozicija, na, turbūt visoje šviesoje šitų įvykių greičiausiai palaikytų mažiau tranzito. Bet jeigu Europos Sąjunga sakytų, žiūrėk, kad mes vertinom grėsmės kitaip ir mes norime vis dėlto pakeisti ir tranzito bus truputėlį daugiau. Tai va toksai yra, tokioje situacijoje esame ir dėja jinai tenka. Ir jūs sutikote su tuo, na, tai buvo taip, tam tikras taip, spaudimas. Taip, taip. Na, spaudimo aš to nepavadinčiau, bet aš sakyčiau, tai yra savanoriškas Lietuvos sprendimas palaikyti politiką. Dar vienas vidaus politikos klausimas, jūsų santykiai su biudžeto finansų komiteto pirmininku Mykolu Majausku, jūsų partijos kolega. Jis nesutiko su jūsų sprendimu neleisti Seimo nariams nesuderintų pasiūlymų teikti biudžetui. Tai pirma dalis klausimo, kodėl šį kartą imtasi tokių na, drastiškų priemonių, sakykime, prieš Seimo narius. Ir ką ketinate, ar siūlysite ponui Majausku trauktis iš BFK pirmininkų? Tai pirmiausia, tai drastiškomis priemonėmis to nepavadinčiau, dėl to, kad biudžetus mes paprastai būtent tokiu būdu palaikom arba nepalaikom. Na, pirmą kartą Lietuvos istorijoje buvo Seime pasakyta Seimo nariams, nesuderintų pasiūlymų negalima registruoti. Ne pirmą kartą. Kada dar buvo? Buvo tokia istorija su smurto prieš vaikus įstatymu. Na, priminkite man, aš irgi neprisimenu. Taip, Tėvynės sąjunga tuomet buvo opozicijoje ir taip pat po ilgų diskusijų, tuomet ponas Karbauskas teikė įstatymo pataisas, kuriomis buvo išplečiamos fizinės jėgos naudojimo arba vertinimo, na, kada fizinė jėga gali būti naudojama prieš mažamečius vaikus. Ir na, partijoje turėjome diskusiją, kad tos pataisos na, nėra suderinamos su bendrai na, europietiška praktika, turbūt būtų galima plėsti ir kas daugiau tos epitetus. Ir buvo paprašyta frakcijos ir partijos kolegų, iš tikrųjų partijos kolegų, nes tik tai partijos sprendimas yra, nepalaikyti šių sprendimų. Ir ieškome įvairių kompromisų, ir buvo teikti kompromisai, ir mūsų krikščionių demokratai, mūsų esantis frakcijoje, teikė pasiūlymus savo, kurie galėjo tapti kompromisais, tačiau ne visiems jie tiko. Ir vienas partijos tuomet narys nusprendė vis dėlto labiau palaikyti pono Karbausko pasiūlymus, tuo prarasdamos galimybę kandidatuoti su mūsų partija vėliau ateityje. Tai ponui Majauskui tą patį žadat? Ne, aš nieko nežadu ponui Majauskui. Visi sprendimai yra pirmiausia jo rankose, tada yra priežiūros komiteto rankose. Na ir vėliau jau toje išdavoje kokie sprendimai gims. Kol kas visi keliai yra atviri ir visi sprendimai yra įmanomi. Jūs kalbate apie poną Dagį, aš prisiminiau. Tai jūs pono Dagio likimą, žodžiu, matote Majauskai. Paskutinis klausimas, nes man jau pasakė, kad mes viršėjome laiką. Tai Financial Times skelbė, kad tarp galimų kandidatų į NATO yra dabartinė mūsų premjerė Ingrida Šimonytė. Kiek jūsų žiniomis, kiek yra realu ir ar jūs palaikytumėte tokią poziciją, jos kandidatavimą į tokią poziciją? Man labai smagu skaityti tai, kas yra parašyta ir manau, kad tai yra Ne vienam Lietuvoje gyvenančiam tai yra tikrai įvertinimas mūsų valstybės, bet plačiau komentuoti aš šiandien nenorėčiau. Supratau. Dėkoju ministrui Gabrieliui Landsbergiui, dėkoju žiūrovams. Jeigu nespėjote pamatyti visos laidos naujienų portale Delfi, galite ją rasti mūsų kanaluose YouTube ir Facebook, o per Delfi TV Delfi interviu galite pamatyti šiandien 20 val. Ačiū, viso geriausio.